Right, done. Bet tas lai stovėjo, niekas nenuspaudė, bet tokie lopai su dviračiais ir važinėjame. O tai blėt užspito. Net nieko nesimato. Nieko nematau. Einen Tampa gibt es. Sriedlantį reikėjo atvaryti. Negirdė? Sriedlantį. O žiūrėk, vanduo, įmerkiam koją. Neįkrysi. Žiūrėk, kaip faini. Baigėsi, žiūrė. Ir maudytis galima, žiūrė. Maudos atsigrįtė. Patrimau, gerai.